Keliaujame į Vyšokio rūdą, prie stebuklingo šaltinėlio, kuris apipintas legendomis ir pasakojimais apie jo gydančias savybes. Šaltinėlis laikoma šventu. Vienas iš padavimų pasakojo, kad iš kažkokio karo grįžo aklas kareivis. Gerai nematė kelio, tai ėjo kur pakliuvo. Prisėdęs polisio prie čiurlenančio šaltinėlio, numalšino troškulį ir nusiprausė. Staiga praregėjo. Žmogus puolė ant kelių ir pradėjo melstis, dėkoti Dievui už tokią didelę laimę. Iki dabar tikima, kad šaltinėlio vanduo turi gydomųjų galių. Prisipilsime stebuklingo vandens ir parvešime mūsų sergančiam šuniui Terai. Gal ir mūsų apsaugos nuo visų virusų, plintančių pasaulyje. Ir jūs galite aplankyti šaltinėlį ir pasiimti vandens, kiek tik norite.
prisėdau ir prisirišau.